spalio 31 dienos laidoje. Rytoj lankysime artimųjų kapus. Nepamirškime ir maldos, primena dekanas Norbertas Martinkus. 18-ajame rajono savivaldybės tarybos posėdėje buvo svarstytas 21 klausimas. Gegučių parko lankytojus vėl džiugina medinės skulptūros. Nevėžį susitiko su šalies čempionu Kauno Žalgiriu. Lapkričio pradžioje 2 dienas skiriame mirusių pagerbimui. Lapkričio 1-oji visų šventųjų diena, 2-oji vėlinės. Jos primena apie pradžią ir pabaigą, turi gilias tradicijas. Tiek Lietuvoje, tiek kitose šalyse. Yra tradicija deginti žvakes, lankyti mirusių kapus ir melstis. Tikima, kad šventieji padeda žmonėms, jei jiems meldžiamasi. O uždegamos žvakės simbolizuoja amžiną šviesą ir viltį. Ir tos šventės iš tikrųjų būna sudedamos į vieną šventę. Iš tikrųjų visų šventųjų šventė tai yra visų šventųjų paminėjimo diena. Ir ši diena buvo įsteigta popiežiaus dar 9-ajame amžiuje. Aišku, po šimtmečio buvo pridėta kito popiežiaus jau vėlinių diena. Visų šventųjų tai yra visų pirmiausiai paminėjimas visų šventųjų, tų, kurie mus kiekvieną globoja, kiekvieną saugo, kiekvieną mus lydi. Ir tuo pačiu, jeigu žiūrėtume mes šiandieną į šventųjų tą paminėjimo iškilmę ir šventę, iš tikrųjų visi šventieji, visada lydi mūsų kiekvieno žingsnius tiek esančius gyvus, tiek esančius mirusiuosius. Jeigu šnekėtume apie vėlines, tai yra visų mirusiųjų žinome kiekvienas paminėjimo diena. Tačiau iš tikrųjų reikia nepamiršti taip pat ir tų šventųjų, kurie užtaria mus kiekvieną esančius čia gyvus ir taip pat ir mirusius. Lapkričio 1-oji tai nėra gedulo diena, jeigu taip žiūrėtumėm į tą bažnytinį kalendorių. Pasižiūrėkime ir bažnyčiose kunigai aukoja šventasias mišias, apsirengia baltais arnotais ir aukodami tas šventasias mišias baltais arnotais rodo, kad tai yra vilties ženklas, bendrystės ženklas, vienybės kartu su visais šventaisiais ženklas, vienybės su mūsų Viešpačiu Jėzumi Kristumi ženklas, nes prašydami šiandieną, pagerbdami visų pirmiausiai, vat yra akcentas, iš tikrųjų mes šiandieną turime vieną iš tokių akcentų pripažinti ir žinoti, iš tikrųjų pagerbdami šventuosius, mes garbiname Dievą ir tuo pačiu artėjame prie pačio Viešpaties, nes bažnyčia iš tikrųjų visų šventųjų paminėjimas, pagerbimas, tai yra kelias tiesioginis pas Viešpatį. Klebonas kviečia nepamiršti ne tik gyvųjų artimųjų, bet ir mirusiųjų. Uždegti žvakutę ir ant apleisto kapelio, kurio aplankyti galiu nebėra kam. Aš manau, vėlinės tai yra mirusiųjų pagerbimo diena. Ir šalia tos mirusiųjų pagerbimo dienos, iš tikrųjų, pripažinkime patys, tai yra bendrystės ir vienybės ieškojimas kartu su mirusiaisiais. Mūsų kiekvieno gyvoje esančio, tai yra bendrystės ir vienybės ieškojimas su mūsų mirusiaisiais ir vat šitą vėlinių mirusiųjų paminėjimo diena yra svarbi tuo, kad mes kiekvienas visada ateiname į kapus, visada uždegame žvakę, taip susitaikydami su jais, taip prisimindami juos, nes pripažinkime patys, kiekvieno mūsų gyvenimuose, kiekvieno mūsų šeimose, ar ne taip, jeigu turime savo tėvus, ieškome tos bendrystės ir tos vienybės. Ir tai šiandien atspindi ne tik tarp mūsų gyvųjų esančių tą vienybę, o turi atspindėti ir parodyti visų pirmiausiai, kad ta vėlinių diena, ta mirusiųjų pagerbimo diena yra tokia pat svarbi ir bendraujant kartu prisimenant mūsų mirusius artimuosius, kurie yra iš tikrųjų, aš manau, mums kiekvienam brangus. Mūsų dienų vėlinių simbolis kapinėse žibančios žvakutės. Tikima, kad nepatekusios į dangų vėlės klaidžioje amžinoje tamsoje ir vėlinių naktį uždegtos žvakutės apšviečia joms kelią. 18-ajame Kėdainių rajono tarybos posėdėje buvo svarstyta 21 klausimas. Posėdėje buvo pritarta ilgalaikės paskolos ėmimui bei didžiausiam leistinam darbuotojų gaunančių darbo užmokestį iš savivaldybės biudžeto skaičiaus tvirtinimo. Nors kai kurie tarybos nariai nepritarė, kad Mykolas Daukšos viešojoje bibliotekoje būtų renginių organizatorius. Sprendimas vis dėlto buvo patvirtintas. Aš tikrai už esu, nes, žinot,
kaip sakoma, kultūros per daug nebūna. Ir mes kaip tik judam po truputį, sakysim, ir su Saulutės to projektu, tikrai kitais metais to statybos rangos darbai paspartės, ten atsiras ir scena, atsiras, reiškia, tos atviros erdvės jaunimui. Ir toks organizatorius, kuris bendrautų su jaunai žmonėm ne tik, sakysim, kas liečia knygas, bet ir muziką, sakykim, teatrą, kitas meno, sakysim, sritis, tai jisai reikalingas, plus fonoteka reikalinga, ją reikia susisteminti, reikia ją ten, sakysim, turėti kažkur tai vienose rankose, dabar visą tai išsklaidyta pagal skyrius ir jeigu kažkam tai reikia kažką surasti, tai jie turi lakstyti iš vieno skyriaus į kitą, tai mano supratimu tai reikalinga, plus kad čia jokios naujienos, savivaldybės daug mažesnės negu mūsų, kaip Druskininkų, kaip Anykščių, kaip Zarasų, kurios per sunkmetį tokių etatų nepanaikino, mes juos panaikinom, tai mes atstatom teisybę turbūt. Taip reikia sakyti. Taip pat buvo sprendžiama dėl uždarųjų akcinių bendrovių Sigma Solar ir Konstra šilumos bazinių kainų dedamųjų nustatymo. Šilumos kaina turėtų šiek tiek mažėti. Čia yra jau sena istorija, kažkada tai labai seniai taip atsitiko, kad Panevėžio energija nenorėjo perimti tam tikrų objektų, tai yra Pelėdnagių miestelio šilinimo, Lančiūnavos, mūsų kultūros centro, Paukštelio progimnazijos ir buvo tada ieškomas kitas šilumos tiekėjas, kaip tik tada ir atsirado, reiškia, Konstrum kompanija arba Izobara tuo metu jinai buvo ir principe buvo pasirašytos ilgalaikės sutartys. Jų formulė buvo tokia, kad reikia nupirkti tam tikrą kiekį šilumos ir tada ta sutartis baigėsi. Tai sakysim, kas liečia Pelėdnagius, tai buvo pasiektas tas šilumos išpirkimo kiekis ir mes labai gerai ir gražiai susitarėm su Panevėžio energija, jinai perėmė šitą objektą jau eksploatuot. Likusieji tie keli objektai idėja dar jiem likę 5-6 metai, dėl to, kad būtų išpirktas visas šilumos tas reikalingas kiekis ir po tų 5-6 metų, aišku, mes tikrai ieškosim kito tiekėjo, nes gaila, bet tų objektų šilumos kainos savikaina yra aukštesnė ir ta prasme jinai mum savivaldybė yra brangesnė. Gyventojai moka visi vienodai. Tą skirtumą mes kompensuojam visi iš biudžeto. Taigi nėra geras dalykas, bet dėja mes susaistyti esam sutartimis. Sprendimas, pagal kurį būtų skiriamas atlyginimas Kėdainių rajono savivaldybės mero pavaduotojui, buvo atidėtas kitam rajono savivaldybės tarybos posėdžiui. Todėl, kad mūsų koalicijos partnerių valstiečių Kižausko gerbiamo ir Štelmokienės nebuvo, jie išvykę į komandiruotę, taigi mes pagalvojom, kad galbūt reikėtų tą klausimą atidėti ir išdiskutuoti daugiau, reiškia, koalicijos partnerių rate ir kitam tarybos posėdžiui greičiausiai bus teikiamas tas klausimas. Prieš posėdį sveikinimų sulaukė ir Darius Kaminskas, Kėdainių vienmandatėje rinkimų apygardoje išrinktas Seimo nariu. Tos nuotaikos tokios dvejopos, iš tikrųjų 16 metų, jau kaip tarybos narys, 5 kadencijoje. Dabar laukia nauja patirtis, iš tikrųjų laukia daug rimtų darbų ir manau, kad čia kaip ir kiekvienam žmogui, tai aišku, šioks toks yra jaudulys, bet iš tikrųjų esu pasiryžęs, kaip ir deklaravau, kad dirbsiu Kėdainių ir Lietuvos naudai, tai manau, kad tos nuotaikos geros šiam momentui. Tai ir iššūkis, kėdainiečiai dažniau turbūt kreipsis dabar su didesnės pagalbos prašymu. Taip, tai nėra naujiena, kadangi ir anksčiau kreipdavusi kaip į rajono tarybos narę, tai, ką sakysim, savivaldybės ribose ir, sakykim, galimybėse galėjau padėti. Manau, kad šiuo metu, būdamas Seimo nariu, iš tikrųjų bus gal tos galimybės ir didesnės. Taryboje jūs turėtų pakeisti sūnus, kaip bus? Na, čia dar ir svarsto, jo, turėtų eilė, matysim. Dar ankstyvą šių metų pavasarį žinomas Kėdainių krašto skulptorius Audrius Vasiliauskas kreipėsi į rajono vadovus su pasiūlymu atnaujinti senasias Gegučių parke esančias skulptūras bei sukurti naujų, nes prieš 30 metų pastatytas nuniokojo laikas ir žmonės. Skulptūros idėją įgyvendinti padėjo kolegos drožėjai, verslininkai, savivaldybės vadovai ir Gegučių parke jau apgyvendinti nauji mediniai gyventojai. Praktiškai grįž visos, dabar tik tai pirmosios, kurie pirmi meistrai padarė, tai tuos pirmosios statom, kadangi iškart reikia jas ir betonuoti. Tai vienu metu visos iškart statyti neįmanoma, tai tik tai dalį kol kas pati pradžia prasidėjusi, va dabar prasideda. Kokie meistrai jau padarė? Praktiškai tai jau visos skulptūros beveik užbaigtos, šiek tiek liko dar, ateinančią savaitę jau paskutinės, nudažyti dar liko. O iš pirmųjų, tai aišku, Genrikas, kadangi nuo vasaros jau buvo pasiėmęs tos darbus restauruoti, tai pirmasis kaip tik tai viską padaręs. Nu, ir pirmas pastatė, o kaip
pirmasis jau jo skulptūras ir padėjome jau į duobės. Lieka užbetonuoti, nu, dar žaidybinės detalės primontuoti ir bus kaip ir pabaiga, eisim. Kiek iš viso skulptūrų? Yra 13 objektų. Iš viso yra praktiškai 53 detalės, sakykim, pagamintos arba restauruotos. Tai praktiškai parke bus 13 objektų, kuriuose bus skulptūras su žaidybiniais elementais. Ar šiemet spėsit viską padaryti? Praktiškai iki lapkričio pirmos buvom planavę kaip ir užbaigti, bet oras dėja neleido visko padaryti, ypač va, tie betonavome darbai statymo, darbai per lietų. Ir šiandieną žadėjau lietų, bet dėja dievulis su mumis padeda mums, vadinasi, kol kas įvykdėm tą, ką planavom šiandieną. Menininkai sakė, norintys, kad šios skulptūros džiugintų vaikus ir suaugusius ne vieną dešimtmetį. Ir jų čia būtų sukurta ir pastatyta kur kas daugiau. Nu, prižiūrėti reikia, šiek tiek gal apšvietimo daugiau padaryti. Na, aišku, būtų gerai, sakykime, jeigu tokia vizija matant, tai kokia nors ir kamera pastatyti, kuri truputį žiūrėtų, koreguotų, kas čia vyksta. Man atrodo, tada tikrai jau, sakykime, gal ir žmonės informuotų, būtų neabejingi viskam, kas čia vyksta ir... Yra tam tikri organai, kurie viską tai palaiko tvarką. Nu, dažniau pasirodytų, man atrodo, būtų viskas labai gerai ir tarnaus tikrai ne vienelius metus. Suolelius menininkai statys? Taip, yra suolai, kai kurie atskirai su pagaminti, o kai kurie montuosis prie pačių skulptūrų. Praktiškai prie kiekvieno darbo bus suolas. Medžio drožėjas Gendrikas Galvanauskas juokavo, kad jo 1988 metais išdrožtas nykštukas nuo šiol bus ne vienas. Jam skulptorius sukūrė ir linksmus žalčiukus. Tai viena, o kita ir paskirtis jau pasikeitė. Jis anksčiau būdavo čia treniuoti kojam, o dabar tik tai kaip skersinis prisitraukimam. Viskas truputį pakeisti. Kada parvas padarytas, visada smagu. Kada ant pečių guliu, tada jau. Rūpestis. O darbas padarytas dabar jau jis. O kiek čia to smagumo? Nežinau. Čia kai jau žmonės teis pro šalį, jeigu jiem bus malonu, tai bus smagu, ne? Kiek jos dabar dar galės stovėti? Ar reikės jums kažkokios papildomos priežiūros? Jom būtina priežiūra. Kiekvienam daiktui reikalinga priežiūra. Jeigu jos būtų buvę prižiūrėtos, jis nebūtų, pusė parko tai supuvo. Tik šitai stovė, dar ten kokį vieną gal yra. O visą jį naujas daro. Būtų buvus priežiūrė, tai jie stovėtų 100 metų. Vakar tet-a-tet kazino LKL čempionate Kėdainių Nevėžis susitiko su šalies čempionu Kauno Žalgiriu. Svečiai 81-68 įveikė Nevėžio komandą ir toliau išlieka lyderiais. Žalgiriečiai puikiai startavo, kodėl nepasakysi apie šeimininkus. Per pirmąjį kėlinį kauniečiai sugebėjo išsiveržti į priekį ne 19 taškų. Antrajame kėlinyje techninė pražanga už kalbą su teisėjais buvo nubaustas kėdainiečių treneris Paulius Juodis. Jau galima sakyti tradiciškai, šeimininkai puikiai sužaidė trečią ir ketvirtą kėlinius, tačiau to neužteko pergaliai. Nevėžiu Justas Sinica pelnė 15, Toni Prostranas 13 taškų. Šiuo metu kėdainiečiai turi 4 pergalės ir 5 pralaimėjimus. Na, mintys nekokios iš tikrųjų. Pralaimėtos rungtynės. Pirmas dalykas, kas manęs kaip trenerio netenkina, tai eilė rungtynių. Mes pradedam pralaimėdami pirmą kėlinį labai dideliais skirtumais. Sakykime, pradedant nuo Šiaulių rungtynių, žaidžiant Baltijos lygą ir čianais per didelę prabangą, sakykime, taip leidžiam varžovui atsilikinėdami 10 ir daugiau taškų. Po to dėl kažkokių tai priežasčių susikaupėm ir ta kreivė kyla į viršų, bet pritrūksta tų, sakykime, ir fizinių jėgų. Tai, sakykime, šiai dienai matau tą tokią vieną problemą. O šiaip kovojom iki galo, stengiamės, na, šiek tiek nepavyko pataikyti iš toli, sakykime, savų metimų, bet šiaip žaidimo, sakykime, kovingumu esu patenkintas. Nesu prisirišęs prie kažkokio startinio penketo, o manipuliuoju žaidėjai, sakykime, tą, ką diktuoja varžovai. Tai nesu nusprendęs, kad būtent tas žaidėjas ir tas eina startinį penketą. Žiūrim, kokie varžovai, kokia yra jų stiprioji pusė ir stengiamės prisiderinti prie to. Naudojam spaudimą, bet patys suprantat, kad užspaust tokio lygio komandą su tokiais žaidėjais nėra taip paprasta. Čia ne moksleivių lyga, sakykim, bet džiaugiuosi, kad tai davė mums, sakykim, tokių papildomų jėgų, papildomo stimulo gynyboje, tai taip pasiteisino iš dalies.
nori visus metus nemokamai naudotis internetu ar televizija. Misija įmanoma. Pasinaudok prenumeratos akciją, gauk nuolaidą ir laimėk didįjį prizą. Net metus nemokamų Baltikum paslaugų. Baltikum. Laimėtojai renkami kas mėnesį. Lapkričio 2 dieną 17 valandų 30 minučių Kėdainių Evangelikų Reformatų bažnyčioje Senoji gatvė 1 vakaras mirusiems menininkams atminti. Dalyvauja Šiaulių valstybinis kamerinis choras Polifonija, Šiaulių kamerinio orkestro styginių instrumentų kvintetas String, akompanuoja garsus Italijos kompozitorius, aranžuotojas, pianistas ir vargonininkas Vincento Spiriani. Lapkričio 4-ąją Kėdainių kultūros centro foje 16 val. Juozo Vaičiukonio fotografijų parodos Vasaros kvapas atidarymas. Lapkričio 7-ąją dieną Kėdainių kultūros centre 18 val. Spektaklis Amnezija už 400 tūkstančių eurų. Bilieto kaina 9 eurai, 12 ir 15. Lapkričio 8 dieną Kėdainių kultūros centre mėgėjiškų filmų festivalis. 15 val. Iš Kėdainių kino studijos mėgės 55 metų lobyno, filmų įrašytų į UNESCO programos pasaulio atmintis Lietuvos nacionalinį registrą retrospektyva Aleksandro Vitkaus naujausių filmų anonsai, studijos kadras jaunųjų kūrėjų filmai. Lapkričio 10 Akademijos kultūros centre mėgėjiškų filmų festivalis. 17 val. Susitikimas su Kėdainių kino studijos mėgėjais įkūrėjais, su skaitmenintų filmų peržiūra. Lapkričio 11 dieną Kėdainių kultūros centre 18 val. Koncertas, Radži ir Agnės nauja muzikinė programa. Bilieto kaina 6 eurai, perkant iš anksto 2 ir daugiau po 5 eurus. Lapkričio 13 dieną Kėdainių kultūros centre 14 val. Meditacija pagal Sahadžo jogą. Lapkričio 15 dieną Labūnavos bendruomenės centre mėgėjiškų filmų festivalis. 19 val. Susitikimas su Kėdainių kino studijos mėgėjais įkūrėjais su skaitmenintų filmų peržiūra.